Labadiena. Šis mūsų pokalbis apie živ AIDS mitais apipintą lėtinę ligą. Kviečiame į pokalbį apie žmogaus deficito virusą ir jo sukeliamą ligą AIDS, apie viruso plitimą, gydymo galimybės, kaip keičiasi požiūris į sergančius ir mūsų visuomenės brandos lygį. Šiandien kalbamės su Santaros klinikų infekcinių ligų centro infekcinių ligų gydytoja profesorė Raimonda Matulionytė. Labadiena. Labadiena. Ir pediatrijos centro vaikų infekcinių ligų gydytoja, docentė daktarė Inga Ivaškevičienė. Labadiena. Labadiena. Tikriausiai pati svarbiausia dabar mūsų pokalbio dalis yra paaiškinti, kuo skiriasi šitos sąvokos živ ir AIDS. Prašau. Živ infekcija prasideda užsikrėtus živ virusu ir ji gali tęstis tam tikrą laiką, 5, 10, 7, 15 kartais metų, iki kol imunitetas nukrenta iki tam tikros ribos. Ta riba yra, pati tokia jau labiausiai apibrėžta 200 CD4 ląstelių, būtent ląstelinio imuniteto, kada tas imunitetas nebeapsaugo nuo visų oportunistinių infekcijų, virusų, bakterijų ir taip toliau. Ir žmogus pradeda sirgti tomis vadinamis oportunistinėmis infekcijomis. Lietuvoje, pavyzdžiui, dažniausia tuberkuliozė, o Europa, pasirenka oportunistinių infekcijų apibrėžimą. Amerikoje automatiškai, kada CD4 ląstelių skaičius yra mažiau 200, pagal jų apibrėžimą tai yra AIDS. Ir tikrai nereikėtų tų sąvokų maišyti, nes pacientam tas įneša labai tokį didelį nusivylimą, kai jie išgirsta, kad AIDS pacientas ir tikrai stigmatizuoja, ir tai yra skirtingi dalykai ir visas šios dienos ir gydymo, ir prevencijos tikslas ir yra užkirsti kelią būtent perėjimui į AIDS. Tai jeigu taip visiškai buitiškai pasakytume, tai živ tai yra infekcija, tai yra virusas, o AIDS tai jau yra jo sukelta liga. Taip, galimai netgi viruso nešiojimas be rimtų simptomų. Pačioje pradžioje būna tie pirminiai živ infekcijos simptomai, kada žmogus jaučia tokius į gripą panašius simptomus, bet paskui gali visiškai nejausti ir jaustis sveikas, ir tai yra tik nešiojimas. Ir prireikia laiko, tam tikro laiko priklausomai nuo jo pirminio imuniteto lygio. Aš tik noriu priminti, kad žmogus normoje turi apie 1000–1500 CD4 ląstelių ir kada nukrenta iki 200, jau atsiranda grėsmė sunkiom situacijom. Taip, kokia Lietuvoje šiuo metu yra situacija su živ viruso nešiotojais, užsikrėtusiais žmonėmis? Kokioje mes čia vietoje Europos atžvilgių žiūrint? Statistiniu atžvilgiu ar gydymo atžvilgiu, čia skirtingi truputėlį klausimai. Statistiniu šių metų, 23 metų sausio 1 dieną mes turėjom 3835 Lietuvoje iš viso nuo epidemijos pradžios užregistruotus atvejus. Apie 18% jų yra mirusių, tai yra dėl bet kurios priežasties. Ir apie 18% vis dėlto yra sirgę AIDS infekciją. Tai yra nemažas procentas pasaulinės statistikos prasme, kadangi iš tikrųjų vakarų šalyse nesiekia 10 dažnai tas procentas. Tai tokia yra statistika. Ar skaičiai jie kažkaip auga, kažkokia tai progresija akivaizdžia, ar tiesiog mes turim kažkokią banguojančią situaciją? Pastaruoju metu skaičiai stabilizavęs yra. Infekcijos plitimo greitis Lietuvoje maždaug atitinka ES vidurkį, tai yra apie 3,9, buvo praeitais metais atrodo 4,2, kai labai panašus kaip ES vidurkis. Praeitais metais, nepaslapti, šiek tiek atvejų padaugėjo, tai yra padvigubėjo, sakykime, todėl, kad priėmėme atvykėlius iš kitų šalių ir būtent lygiai maždaug 50% sudarė Lietuvos atvejai, 50% atvykėlio atvejai. Ir tie Lietuvos atvejai yra maždaug po 130 per metus pastaruosius keletą metų. Vaikučių užsikrėtimo situacija. Čia mes turime tikriausiai kalbėti apie truputėlį kitus dalykus, kaip tie vaikai užsikrečia ar ne, kokia situacija su vaikais ir živ infekcija.
Taip, tai labai gerai pabrėžėt, iš tikrųjų vaikai užsikrečia visai kitaip, dažniausiai kitaip nei suaugę. Ir kai kalbam apie vaikų živ infekciją, dažniausiai kalbam apie įgimtą infekciją, kuomet serga ir yra ar tik užsikrėtusi mama ir jinai gali perduoti infekciją savo kūdikiui. Tai čia, jeigu žiūrėtumėm tokią pasaulinę statistiką apskritai apie vaikų situaciją, tai manoma, kad apie 90% visų infekuotų vaikų yra būtent gavę tokiu būdu šitą sukėlėją. Lietuva neišimtis. Iš esmės šiuo metu visi gydomi pacientai, didžioji jų dalis yra živ įgimta infekcija. Ir turbūt čia toks esminis skirtumas lyginant su suaugusiais, kurie galbūt, aišku, niekas nesirenka sirgti, bet tai jų gyvenimo būdo ypatumai gali lemti, kad jie užsikrėtė. Tai vaikai šiuo atveju neturi jokio kaip ir pasirinkimo, tiesiog kartais gauna įgimtą infekciją. Užsikrėtimo kelius suaugusiųjų tarpe pavardinkite, prašau, profesorė. Lietuvoje tas kumuliacinis vadinamas, jeigu mes žiūrėtume nuo epidemijos pradžios, pagrindinis dar kelias lieka švirkščiamųjų narkotikų vartojimas. Maždaug 55% iš visų pacientų yra užsikrėtę jo. Toliau eina heteroseksualusis, apie 27%, toliau vyrai turintys lytinių santykių su vyrais, 8-10%, jie aišku truputėlį tikriausiai neatspindi realybės, nes mūsų Baltijos šalys apskritai ES turi mažiausią tą perdavimo kelią procentaliai, tačiau iš tikrųjų visuomenės taip nesiskiria ir tikriausiai dalis vis dėlto nueina į heteroseksualų, ne kiekvienas pasisako. Ir jeigu apie vertikalų kalbėti, kur ką tik daktarė apibūdino, tai jis Lietuvoje tikrai yra labai nedidelis, 0,1% visų atvejų. Noris nuraminti, nes visų pagrindinis klausimas ir būna pacienčių, ar galėsiu turėti vaikų, ar galės ten ištekėti, vesti ir panašiai. Tai Lietuvoje iki šiol buvo iš Lietuvos pacientų tik 8 užsikrėtę vaikai ir tai yra labai geras rezultatas, netgi lyginant su mūsų artimiausiais kaimynais Latviais ir Estais. Pavyzdžiui, Latvijoje yra 104 živ užsikrėtę vaikai, Estijoje 65, tiesiog rudenį turėjom bendrą seminarą ir čia iš tikrųjų lemia, kad nėščiųjų patikra Lietuvoje yra labai stipri, tai yra 2 kartus yra testuojamos nėščiosios, 1-ąjį trimestrą ir 3-ąjį trimestrą. Ir iš tikrųjų tik 6 šalis ES ar Europoje turi tokią stiprią testavimo sistemą, nes pati Pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija rekomenduoja tik 1 trimestrą, o 3 trimestrą tik rizikos grupėm priklausančioms moterims. Tačiau, kaip matome, tas iš tikrųjų duoda savo rezultatus šalyje, kur gimstamumas nėra didelis ir tai iš tikrųjų mūsų puikus rezultatas vertinant vertikalų perdavimo kelią. Tai yra vertikalusis perdavimo tikimybė sumažėja iki 0, beveik 0,1%, jeigu mama sužino ir jeigu jin vykdo visus gydytojo skiriamus dalykus, tai yra gauna gydymą, stebima yra gydytojų, tai yra negimdo užsikrėtusių vaikų. Kada reikia testuoti vaikus, kada jiems atlikti tyrimus dėl živ? Aišku, pirmiausia, tai įtariant infekciją, esant tam tikrų klinikinių požymių. Jei yra šeimos narių sergančių arba ką tik naujai diagnozuotų, jei tyriami pacientai, kurie galbūt, gydytojai atrodo, kad galėtų turėti tam tikrą imuninės sistemos kažkokius tai sutrikimus ar ligas, tai čia tokia pilka zona dažnai gydytojams, nes daug kas, ypač tos dažnai sergančius vaikus tyria. Tai tyriant imuninę sistemą visuomet reiktų pagalvoti apie tai, kad galbūt visas tas problemas lemia virusas, kurio net ir pavadinimas yra žmogaus imunodeficito virusas. Aišku, labai tokie jautrūs atvejai, bet būtinai pagalvoti po seksualinės prievartos. Ir aišku, turbūt pagrindinis dalykas tai klinikiniai požymiai. Dabar dėl suaugusiųjų tyrimo. Kokie čia būtų jūsų kaip gydytojos, kokios įžvalgos? Ar vis tik tai gydytojas dažniau būna tas žmogus, kuris patarė išsitirti, ar ateina pacientai, sako, aš norėčiau, nes kaip ir situacija tokia, kad man reikia išsitirti.
Kaip suaugusieji tyriami? Kieno paskata tai būna? 5 ištyrimo sistemos egzistuoja, tai yra tas vadinamasis visuotinis ištyrimas, ką tik kalbėjom apie nėščiąsias, bet taip pat laisvės atėmimo vietose, donorai taip tyriami, priklausomybės centrų pacientai ir panašiai, kada tyriami visi, nevertinant rizikos ir panašiai. Antras būtų vertinant riziką. Tai čia vėlgi gydytojų nelengva užduotis, jeigu gydytojas turi tą riziką vertinti. Kaip matom, dabar ne tik, kad nuotolinių daug būna konsultacijų, bet ir šiaip ne kiekvienas pacientas nori atskleisti, kad jis, ne kiekvienas gydytojas nori gilintis į tą, sakykime, gyvenimo ypatumus ir panašiai. Bet rizikos grupės yra 5, tai yra švirkščiamuosius narkotikus vartojantys žmonės, įkalinime esantys žmonės nepriklausomai nuo priežasties, dėl ko jie pakliuvo, vyrai turintys lytinius santykius su vyrais, translyčiai asmenys ir sekso darbuotojai apskritai. Tai 5 kategorijos, kurios visomis prasmėmis yra rizikos grupės, na ir aišku, tom kategorijom priklausančių žmonių partneriai, arba dar vadinamos surogatinės rizikos grupės, kur sakysime, mes nesakysime, kad tolimųjų reisų vairuotojas irgi yra rizikos grupė dėl to, kad jis dirba tolimųjų reisų vairuotoju, bet reikia vis dėlto priimti realybę tokią, kokia jin yra, ir jie patenka, tiesiog į tas netiesioginės rizikos grupės, ypač jeigu ilgai negrįžta namo, važiuoja daug būna rytų Europoje, mūsų kaimyninėse šalyse, kur iš tikrųjų plitimo greitis yra didesnis. Toliau ištyrimas yra vertinant indikacinės ligas, tai tas indikacinės ligas yra ir sąlygas labai svarbu žinoti kiekvienam gydytojui, nes būtent ta ir skatinama dabar vertinimo sistema, kad gydytojas vertina indikacinę ligą. Kaip pavyzdys būtų burnos kandidozė, makšties kandidozė, herpes zoster, juostinė pūslelinė žmogui iki 60 metų kaip ir neturėtų būti, jo imunitetas turi apsaugoti. Ir mes matom, kad ne kartą praeina pro šeimos gydytojus ir paskiriamas, sakykime, acikoviras vaistas dėl to, bet nesigilinama į priežastį. Bet kuris hepatitas, todėl kad plinta tais pačiais keliais, A arba C, ir kitos, bet kuri ląstelių mažai, leukocitų mažai, trombocitų mažai, hemoglobino mažai, visada verta ištirti. Tai nereiškia, kad bus, tai reiškia, kad toje grupėje indikacinė liga tampa tada, kada paplitimas toje grupėje yra daugiau negu 1 iš 1000, daugiau negu 0,1%. Tai yra, gydytojas neturi nusivilti, kad jis darė 10 pacientų ir nė vienam nebuvo. Tai visiškai netokio rezultato ir laukiama. Iš tikrųjų, testas nėra brangus ir jis nė vienos sveikatos sistemos nenualins finansiškai. Vertinant su tuo, kiek paskui kainuoja AIDS pacientas. Ir taip pat dabar yra skatinamas integruotas ištyrimas, kada tyriam dėl vienos ligos, sakykime, C hepatito, labai yra rekomenduojama, kad kartu atlikti ir živ ir B. Ir 5 ta ištyrimo kategorija, tai yra paties išsityrimas. Tai yra, kada galima nusipirkti vaistinėje arba tam tikrose šalyse galima atsisiųsti internetu ir nusiųsti jau tą padarytą testą. Tai tą testą irgi turėtų žinoti lietuviai, kad gali nusipirkti vaistinėje. Ką tik pacientas pasako, kad atliko partnerį ir kainuoja apie 26 eurus. Labai gera informacija. Apie vaikučius, ar čia turėtumėt kažkokių papildymų dėl simptomatikos, kokie čia tie simptomai galėtų būti? Tiesiog praplėsti tą vaikų ištyrimo paaiškinimą. Gal toks vienas svarbesnių aspektų būtų, irgi kartais tos rizikos grupėm priklausančios moteris kartais praslysta tą mūsų patikrą, ar ne, ir turbūt to moterim, kuriom labiausiai aktualu, jos dažnai būna tokiu atveju, kad nesilanko gydymo įstaigose, nesirodo medikam, tai tuomet ir diagnozuoti labai sunku. Todėl gydytojam, pediatram ar šeimos gydytojam irgi laikyti tą budrumą, kad pamačius, kad galbūt nebuvo atlikti tyrimai, atvyko ką tik su naujagimiu, irgi nebijoti to padaryti, papildomų tų tyrimų ir kaip ir profesorė minėjo, tikrai jie nėra brangus ir kartais yra tokia šiek tiek stigmatizuojama, kad tarsi nedrįsta, kad dar kas, bet tikrai užbėgtumėm už akių labai liūdnom vėliau pasekmėm, nes mažiem vaikam, jeigu živ infekcija nediagnozuojama laiku, tai šitas virusas tiesiogiai veikia centrinės nervų sistemos struktūras ir vystosi negrįžtami pokyčiai, dėl to labai svarbu pradėti gydymą kiek įmanoma anksčiau. Dėl to, aišku, svarbi patikra.
O iš klinikinių požymių tai būtų turbūt esminiai dalykai, kad žmogus imunodeficito virusas sukelia imuninės sistemos sutrikimus. Ir tuomet, kai jinai nefunkcionuoja taip, kaip turėtų, tuomet prasideda problemos ir atsiranda klinikiniai požymiai. Tai jų gali būti labai daug ir aišku, irgi negalima paimti ir ištraukti vieno požymio iš viso konteksto. Bet, tarkim, mažiem vaikam tai irgi ta pati kandidozė, bet jinai tokia nestandartinė, kažkokia labai išplitusi, sunkiai gydoma, nepasiduoda, neauga svoris, jeigu kalbam apie mažą vaiką, gali būti užsitęsęs lėtinis viduriavimas, gali būti taip pat irgi kraujo ląstelių, kraujo tyrimų įvairūs pokyčiai, trombocitopenija, anemija, gali būti įvairūs odos bėrimai, padidėja limfmazgiai, kepenys, blužnis, daug tokių kartais ir ne visai specifiškų dalykų, bet jeigu tu juos sudedi į vieną visumą, tu matai, kad kažkas ne taip. Tai iš esmės irgi kiekvieną turbūt kūdikį, kuris blogai priauga svorį, irgi reikėtų pagalvoti, įvertinti tą visumą ir ar nevertėtų padaryti papildomų tyrimų. Bet aišku, dažnai būna, kad tos mamos jau būna tirtos. Tai tuomet atkrenta, tuomet tik pasitikrini, ar nėra praleista. Vyresniem vaikam, paaugliam, tai turbūt jau daugiau ta klinikinė išraiška galėtų būti artimesnė suaugusiųjų. Ir vienas irgi iš mūsų kolegų iš užsienio tai pasakoja, kad esant infekciniai mononukleozei arba tam vadinamam mononukleoziniam sindromui, kuomet padidėja, kai skauda ryklė, padidėja limfmazgiai, pacientai karščiuojamės, dažnai ieškom kitų sukėlėjų, bet tai galėtų irgi būti živ infekcijos pradžia. Ir nepamiršti to, kad paaugliai irgi bando įvairius gyvenime naujus dalykus ir tie užsikrėtimo keliai gali būti visai kitokie. Taip, dabar turime mes aptarti labai du svarbius dalykus, tai yra gydymo galimybės mūsų šalyje ir tą visuomenės nusistatymą ar stigmą, kaip mes su ją tvarkomės. Galbūt nuo gydymo pradėkim, tai tada bus galbūt lengviau ir tas stigmos sąvoką apibūdinti būtent šitam kontekste. Gydymo galimybės. Mes pokalbį pavadinom labai optimistiškai. Ar iš tikrųjų čia tas pavadinimas atitinka tikrovę taip 100%, kad valdyti ligą pačiuptą laiku yra galimybių pas mus gerų, labai gerų. Taip, būtent tas intarpas jūsų pačiuptą laiku ir yra labai svarbus. Valdyti ligą, gydyti ligą šiandien Lietuvoje nėra jokių absoliučiai problemų ir jokių trukdžių. Gydomas kiekvienas pacientas nepriklausomai nuo imuniteto lygio, nepriklausomai nuo socialinės padėties, draustumo, darbo ir taip toliau, jis yra draudžiamas vien pagal ligą. Tai taip, jam užtenka vien tik ligos ir su to kodu gauna sveikatos draudimą visom apskritai su sveikata susijusiam situacijom. Tai čia yra prieinama, bet pagrindinė Lietuvos problema yra tas, kad tik 50% visų pacientų pasiekia gydytoją Lietuvoje. Ir 21 metais netgi buvo 43%. Tai yra mes atsidūrėme Europai, ne Europos Sąjungoje, bet netgi pasaulinės sveikatos apsaugos Europos regione pačioj blogiausiai pozicijoje, apskritai paskutinėje. Tai yra ir tos šalis mūsų rytų, tikrosios rytų kaimynės, ir Rusija, ir Baltarusija, ir Ukraina, yra su geresniais rodikliais. Kodėl taip įvyksta, čia dabar sprendžiame neretai ir visuomenės sveikatos posėdžiuose ir panašiai. Vis dėlto taip ir yra, kai pasižiūrime. Dalis vis dėlto pacientų to gydymo negauna, kurie per pastaruosius 5 metus buvo diagnozuota živas. Vis dėlto gydymą gauna apie 70%, netgi iš paskutiniųjų metų. Tas vadinamas linkage to care ar sujungimas su gydymu ir yra pagrindinė Lietuvos problema. Čia jau ne gydymas, kurį mes turim bet kokį, bet čia turi įsiterpti ir socialinę pagalbą, nevyriausybinės organizacijos, bendruomenė. Ir tas perėjimas, sakykime, iš įkalinimo, kadangi Lietuvoje puikiai yra diagnozuojama įkalinimo įstaigose, šiek tiek mažiau gydoma, bet irgi gydoma, bet po to nutrūksta todėl, kad išeina, pacientas neturi motyvacijos, galbūt trūksta žinių, galbūt trūksta finansinių galimybių atvykti ir pagaliau atvykti pas infektologą vis dar reikia šeimos gydytojo siuntimo, kad ir šeimos gydytojas neturi. Ir taip tuo momentu įsimiršta, o paskui lieka būtent ilgam
Ir apmaudžiausia, kad iš tikrųjų pacientai atvyksta labai sunkioje situacijoje, patenka tiesiai į reanimacijas, prognozė yra bloga, gydymas be galo brangus. Na ir aišku, rezultato irgi negaunam tokio, kokio norėtumėm. Vis dėlto 18% yra persirgę AIDS. Vien tuberkuliozė iš visų mūsų pacientų 9% yra persirgę. Iš visų živ užsikrėtusių pacientų. Tai va tas įrodo, kad vis dėlto būtent ta silpniausia grandis ir yra patekimas pas gydytoją. Aišku, visų paskutinių metų pasaulinėme lygyje tas toks šūkiai, kredo yra įtraukti bendruomenės. Mes be bendruomenės tos ligos nesuvaldysim. Taip, gali sirgti kiekvienas, gali sirgti bet kas. Pusė pacientų yra visiškai tokių, kurie nesiskiria nuo visų kitų pacientų, tačiau dalis vis dėlto yra stokojantys socialinių įgūdžių, šiek tiek pažeidžiamesni ir jiem iš tikrųjų reikia pagalbos, o kol mes toje grupėje nesuvaldysim, ji lieka disproporcingai pažeista, tol mes nesunaikinsim infekcijos. Ir Lietuvoje ta problema dar yra stipri. Taip, gydymo efektas, vartojamų ir turimų vaistų efektas, efektyvus gydymas, jeigu vis tik tai mes tą turime, kurie ateina. Šiandien yra puikus. Lietuvoje mes turim visą pirmo pasirinkimo gydymą, koks yra rekomenduojamas Europoje. Vieno derinio tik tai neturime, kuris jau atsiras greičiausiai po naujųjų metų. Tai yra, jeigu atvyksta laiku, gauna viską. Jeigu atvyksta pas infektologą, gali spręsti visas problemas, ištiriamas dėl hepatito ir gali jį susigydyti, kuris irgi šiandien yra gydomas. Taip, ištiriama dėl tuberkuliozės, dėl latentinės tuberkuliozės, žino, ar yra grėsmė. Tai yra visos nusiunčiama priklausomybės gydymo, jeigu tokių yra. Tai yra tikrai gyvenimas stoja visai į kitas vėžes. Tačiau svarbu patekti. Aišku, stigma, kaip jūs sakėte, stigma tam trukdo. Profesorė, bet aš galiu patikslinti, jie iš esmės tai gali patekti, tik tai jie motyvacijos neturi, jie patys neatvyksta. Jos turi kažkas kaip ir atvesti, jiems turi kažkas padėti, jos turi kažkas užregistruoti. Kodėl? Sakykime, dabar COVID eigoje įvyko tas, visiškai kitų gydymo galimybių, kaip pasakyti, gydymo metodikų pradžia, taip sakant, ir ta skaitmeninė medicina, ir nuotolinė medicina, ir visa kita. Tačiau tai yra grupė, pažeidžiamesnė dalis pacientų, yra grupė, kuriem ji yra neprieinama, nesuvokiama ir taip jie ir lieka dar labiau už ribos. Tai čia nevyriausybinių organizacijų įtraukimas yra labai svarbus. Tarp kitko, ne šią vasarą, praeitą, pavyzdžiui, pasaulio AIDS konferencijoje Kanadoje vyko ir Anthony Fauci, mes jį labai dažnai matėm per COVID infekciją, jisai Bideno buvo tiesiog medicinos klausimais patarimo komiteto pirmininkas ir 40 metų dirba infekcinių ligų srityje. Ir su juo buvo didelis interviu, kadangi jis dabar jau išėjo iš aktyvios veiklos, ir jo paklausė, jūs 40 metų esate su živu, jo iš tikrųjų nuopelnai labai dideli. Ką vis dėlto jūs būtume daręs kitaip šitoje epidemijoje? Ir jo vienintelis atsakymas buvo, anksčiau būčiau įtraukęs bendruomenės. Be bendruomenių pagalbos nesuvaldysim tos ligos iki galo. Taip, puikiai gydoma, puikus moksliniai pasiekimai ir visa kita, tačiau dalį gaunasi neprieinama vien dėl to, kad, nepasiekia jos. Vaikų gydymas nuo živ ir koks yra, kokios perspektyvos yra, kada skiriami tie vaistai, ar tik tai jeigu iš mamos paveldi šitą ligą, gimdymo metu jinai yra infekuojamas kūdikis, tiesiog kaip gydomi vaikai? Tai diagnozuojam živ infekciją, tai gydom visus absoliučiai. Ir kaip ir profesorė irgi minėjo, tai turim visas galimybės, tik tai tas mūsų paveikslėlis pediatriniai populiacijai nėra toksai šviesus, nes mums iškyla iššūkių su tam tikru vaistų tiekimu, nes pacientų yra labai mažai.
Ir priešingai nei suaugę, vaikams dažniausiai reikalingos kitokios vaistų formos, dažnai mažesnės dozės, kitoks išfasavimas vaisto, sirupai, skysti preparatai, nes naujagimis arba kūdikis kelių mėnesių neišgers didelės tabletės, kas pavyzdžiui dabar įkainama, kad keli preparatai yra vienoje tabletėje ir tu tiesiog geri vieną kartą per dieną ir viskas, ir pamiršti, kad turi problemą. Tai vaikams tas netinka, tai kadangi pas mus tų pacientų nėra labai daug, tai ir tas vaistų tiekimas nėra toksai paprastas, bet mes randam galimybių, jos nėra labai lengvos, bet iš tikrųjų nei vienas Lietuvoje pacientas dėl to nenukentėjo ir mes tikrai stengiamės, darom viską, ką galim. Ir rezultatai tikrai puikus, tai tik tai didžiausias iššūkis irgi, kadangi kai kurie vaikai iš tų socialiai rizikingų šeimų, tai kyla iššūkių, kad irgi tie vaistai jiems būtų duodami. Tai kyla tam tikrų sunkumų, bet stengiamės įveikti. Tie, kurie geria ir gauna gydymą laiku, rezultatai nuostabūs. Kokie nuostabūs? Dabar ką tai reiškia, ar išgydoma ta liga? Ir, žodžiu, paaiškinkit, kad suprastume labai tiksliai. Aišku, geras jūsų klausimas šiuo metu, tai šita infekcinė liga visam gyvenimui, bet mokslas labai stipriai keliauja į priekį, tai labai sunku pasakyti, kas bus po kelių metų ar po 10 metų, nežinau, bet šiuo metu tai yra infekcinė liga visam gyvenimui, bet požiūris į ją labai keičiasi ir iš tikrųjų gydymas tobulėja, viskas vystosi į priekį, tai tikrai, ir dabar turime tokių preparatų, kurie daug mažiau pašalinių poveikių sukelia, kad tai, iš esmės yra saugus tie preparatai ir geriant kontroliuojama infekcija, ta viruso kraujyje nebeaptinkama ir jie iš esmės gyvena normalų gyvenimą ir kai kurie mokslininkai netgi lygina, kad sirgti cukriniu diabetu yra sunkiau ir sudėtingiau negu turėti živ infekciją. Nežinau, taip, dar papildyti truputį norėčiau. Kažkaip, kai pradėjom, mes vis kalbam apie asmens tą sveikatą ir nepaminėjom pagrindinio, aš pati nepaminėjau pagrindinio būtent gydymo tikslo, tai visuomenės sveikata yra, nes tas jų lygų neišmatuojamas, neperduodamas, tai yra pagrindinis ir yra tos būtent gydymo tikslas. Ir visiems pacientam, kurie gerai išgeria vaistus, ne visiems, bet 98% jis sumažina iki neišmatuojamo viruso krūvį ir tada jau nebeperdodama ir nebeplinta ir nebeperdodama vieno kitam. Būtent tuo tikslu netgi yra ir tas prepas dabar naudojamas, kada neužsikrėtus vartojami vaistai tam, kad neužsikrėsti, kur daugiausia paplitę tarp vyrų turinčių lytinių santykių su vyrais indikacijos. O gydymo rezultatus dar noriu papildyti, ką tik Lancete 23 metais publikuotas straipsnis, kur šiemet visose pasaulio konferencijose yra cituojamas, buvo vertintas išgyvenamumo galimybės, tai yra Jungtinėse Amerikos valstijose ir Europoje, didelėje kohortoje, ir nustatyta, kad ypatinga vis dėlto, ypatinga būtent priežastį turi CD4 ląstelių skaičius. Kada mes nustatome? Jeigu pacientui nustatyta anksti, kada jis turi daugiau negu 500 CD4 ląstelių, tai iš viso išgyvenamumas 40 metų moteriai yra dar 42 metai, tai vyrui 38 vakarų šalyse. Taip, o jeigu jau kada mažiau 50, aišku, sumažėja iki 17 metų ir panašiai. Tai čia ir pasakoma, labai svarbu laiku diagnozuoti, ir tokie šios dienos yra tikslai normalizuoti ištyrimą, nepadaryti ištyrimo, kaip jūs rašot, mistinio. Tai yra ne tada, kad aš tikrai galvoju, gal jis ten taip ar taip gyveno, ar kažkokį turėjo rizikos. Jis skiriamas kaip bet kuris kitas tyrimas tam, kad kartais jo nepraleisti ir tai atspindi gerą klinikinę patirtį ir viskas, praktika. Atliekamas kraujo tyrimas, ieškant ląstelių, kaip jos vadinasi? Atliekamas kraujo tyrimas, ieškant antikūnių prieš živ arba antigeno. Ląstelių ieškom jau po to, kada nustatom živą. Absoliučiai paprastas. Geriausiai netgi
greitasis tyrimas, kuris naudojamas, sakykime, kada vyksta akcijos, dabar skatinama, kad nereikėtų netgi medicinos darbuotojo, tai yra kraujas imamas iš piršto ir panašiai. Taip, medikamentai nuo živ yra tabletinės formos, ne? Tabletės. Arba sirupai. Arba sirupai kaip mažiukam. Kol kas Lietuvoje yra tabletinė, šiaip pasaulyje jau yra švirkščiamieji, tai yra ilgai veikiantis. Na ir vienas vaistas yra švirkščiamasis fuzeonas, kuris neprigijo iš anksčiau, bet ateina ilgai veikiantis vaistai, tai yra, kurie sušvirkščiami kartą per 2 mėnesius. Į abi rankas kol kas giliai raumenis turi atvykti į gydymo įstaigą ir tada apskritai 2 mėnesius gali užmiršti živ infekciją, netgi gerti nereikia. Na, kuriama įvairios technologijos ir nano dalelių ir taip toliau, siekiama pasiekti, kad užtektų 0,5 metų, vakarų šalyse šiuo metu yra 2 mėnesiams skiriami vaistai, Lietuvoje jų dar nėra, jie aišku yra brangus ir kol kas tikriausiai būtų našta juos įsigyti. Bet jų rezultatai yra lygiai tokie pat kaip geriamų vaistų ir netgi pacientai neretai renkasi geriamą, kada turi pasirinkimą, o neleidžiamą. Ir siekiamybė yra vartojant vaistus, atlikti tyrimus ir nerasti kraujyje viruso. Taip? Bet vartoti visą laiką. Bet dabar tikimybė, kad gerai geriant vaistus virusas bus neišmatuojamas, yra tokia didelė, kad pacientai tyriami tik kas 0,5 metų. Nebereikia tirti kas mėnesį ar kas 3 mėnesius. 2 kartus metuose reikia realiai ateiti į gydymo įstaigą. Visą kitą galima daryti nuotoliniu būdu. Ir tabletę reikia išgerti 1 kartą per dieną, bet būtent tuo pačiu laiku ir čia labai daug priklauso nuo paciento, nes neišgerti vaistai neveikia, tai čia didžiausia reikalavimai yra pacientui, kad jis neužmirštų ir išgertų. Čia pagrindinė garantija. Labai gražiai pokalbio metu paminėjote mūsų visų įtaką į šios ligos plitimą ir jos suvaldymą. Tai bendruomenės paskata, pagalba, stigmos klausimai, prašom, čia dabar pasakykite kažkokių patarimų. Tai pastaruoju metu, ypatingai paskutiniuose šių metų kongresuose stigma ir bendruomenės įtraukimas buvo vieni iš pagrindinių klausimų, nes tikriausiai belieka mažai klausimų gydymo klausimų. Gydymas yra toks efektyvus, kad nebėra net ko per daug vieno su kitu lyginti, nereikia jo nutraukti dėl nepageidavimų reiškinių ir taip toliau. Dabar svarbu, kad niekas neliktų už ribos. Tai jeigu praeitų metų Pasaulinės sveikatos apsaugos organizacijos šūkis buvo Equalize, tai yra, kad visi vienodai gautų, sulyginti visuomenę, tai šių metų vakar tik paskelbti, iškelti reiškia šūkiai yra 3. Tai yra įdiegti, visiems vienodai įdiegti įrodymais grįstą mediciną, tai yra įrodymais grįstus dalykus, kad prieitų ir vakarų, ir rytų šalyse. 2, įtraukti bendruomenę. 3, diegti inovatyvius ištyrimo būdus. Tai tie inovatyvūs būdai yra įvairūs. Ir tas vadinamas paties nusipirkimas, ir bendruomenių įtraukimas, akcijos, medicinos personalo nebebūtinas dalyvavimas ištyrime. Tai yra vienas kitam, toks tokiam gali pasidaryti, kaip savo bendruomenėse gali atlikti, normalizuoti ištyrimą dėl živ. Ir stigma, aišku, stigma. Dėl stigmos vėlgi kenčia, skaitoma apie 50% buvo vertinama stigma Europos lygyje ir pacientai, 50% pacientų pasako, kad vis dėlto jie vengia įti į gydymo įstaigą dėl to, kad jį bus žiūrima kaip į žyvą. Galbūt atskleis jo situaciją, galbūt jis bus gydomas kitaip. Ir stigma, matote, atsigrėžia prieš mus pačius. Jis nebeateina gydymo įstaigą, jis nebegauna gydymo, automatiškai jis ligą platina ir taip toliau. Tai visų mūsų požiūris turi būti kiek įmanoma tolerantiškesnis, pirmiausia gydymo įstaigose, nors miestuose, santaros klinikas galiu atsakingai pasakyti, kad tos stigmos visiškai nėra, nežinau kaip pas jūs, bet pas mus tie pacientai yra laukiami ir tikrai jiem jokio neiškyla ir taip pat matau ir chirurgai lygiai taip pat gydo ir visi lyg vienos skyriai. Tačiau, iš mažesnių miestų pasiskundžia pacientai iš rajonų, kad jų bijo tiesiog, ar ne? Jo, galbūt visokių niuansų būna, bet kokie kiti nusiskundimai, sakykime, priskiriami, kad čia dėl živo. Tai
Galbūt jam atitolinama operacijos šiek tiek laikas, nes pats gydytojas šiek tiek gal vengia. Galbūt per daug domimasi, kaip jis susikrėtė ir jį toks požiūris truputėlį. Įvairių dalykų yra ir ta išorinė stigma, tada gimdo vidinė stigma. Pats žmogus patampa susikaustęs, depresija, na ir visos kitos pasekmes, kurios susijęs su to. Gydytoja, jūs turite irgi iš savo pacientų istorijų tokių ne visai gerų ir linksmų dalykų, ar ne, tą būtent stigmos klausimą apibrėžiant? Taip, ir vaikai, manau, ypatingai jautrus, nes visai kitas tas ir užsikrėtimo būdas, ar ne, tai jie niekaip negalėjo pakeisti savo situacijos, jie tiesiog gavo gimdami. Ir tada tas visuomenės atstumimas tokių pacientų. Ir iš tikrųjų Vilniuje ar ten didžiuosiuose miestuose gal ta situacija kiek geresnė, bet tikrai nėra tobula ir tikrai visuomeniai trūksta turbūt žinių. Iš to nežinojimo labai dažnai sulaukiam tokių klausimų ir aišku visi vengia ir slepia tą diagnozę tie pacientai, nes yra tekę tokių dalykų, kad net ir mokyklas keisti arba net gyvenamąją vietą keisti, dėl to, kad mažesniuose miesteliuose tai labai priešiškai nusiteikia. Mano žmonės, kad galbūt tas vaikas gali sukelti pavojų jų vaikam, bet jei nuo kūdikystės jau mes to viruso neaptinkam kraujyje, jie tiesiog gali gyventi visiškai normalų, įprastą gyvenimą. Ir daug tokių labai mitų visokių, kad kartais jau suaugę turbūt šitą etapą praėjo, bet vaikų turbūt ne, kad ten bijo ranką paspausti ar apkabinti, ar aš čia tikrai neužsikrėsiu, net ir tokių dalykų šiais laikais pasitaiko. Tai vadinasi, tikrai tų žinių, to švietimo visuomenės labai trūksta. Labai gaila, nes vaikai tai ypatingai jautrus, tai jie auga nuo pirmos, kaip sakant, nuo to laiko, kai save suvokia, jie jau auga su ta liga, ar ne? Tai to tokio palaikymo tikrai jiems labai labai reikia. Ir dažnai, dar aišku, jie ne visuomet ir šeimose sulaukia to palaikymo, nes neretas atvejis, kad tai yra globos įstaigų vaikai. Tai tokie jau daug kartų nukentėję gyvenime, tai turbūt mažiausia, ką galima, tai juos pastiprinti ir palaikyti iš visuomenės pusės. Kalbėdami apie žmogaus imunodeficito virusą, mes drąsiai galime pasakyti, kad yra kuo pasidžiaugti, ar ne? Apibendrinkite, prašau, profesorė, kad tai yra dalykas, kuriuo minėdami mes, štai tuoj būsiančią kovos su AIDS dieną, mes galime pasakyti pozityvių dalykų. Taip, tai iš tikrųjų yra liga, kurios ištyrime ir gydyme įvyko pats didžiausias progresas per pastaruosius metus. Aišku, COVID dabar tikriausiai pralenkė viską, bet vis dėlto nuo živo yra mirusių daug daugiau žmonių negu nuo COVID, virš 80 milijonų iš tikrųjų ir miršta jauni žmonės. Tai progresas vykęs didžiulis. Tai yra šiandien nebemiršta, šiandien gyvena pilnavertį gyvenimą. Išskyrus dėja Rytų Europą ir Centrinę Aziją dar yra tas regionas, kur ir naujų atvejų, ir mirčių atvejų dar daugėja. Tai mūsų tas tikslas ir yra susitelkti ir tikrai parodyti, kad mes nebesam ta būtent tikra Rytų tokia Europa su savo stigmomis ir su savo tvarka ir galim pasiekti rezultatų, kokie pasiekta vakarų šalyse. Ir nei stigmos klausimų, nei prognozės klausimų tie pacientai nebeturėtų būti išskirti. Juos galima apkabinti, jiems galima ranką paduoti, su jais galima draugauti. Mes matom labai daug tokių pavyzdžių, teigiamų pavyzdžių, kada jie ir sukuria šeimas, ir turi gražiausias šeimas ir labai rūpinasi giminės atstovai šeimos, niekas jų neatstumia iš tikrųjų. Tai čia rūpinasi dar labiau negu, sakykime, kitais šeimos narys. Taip, kad tikrai nereikia, ne pasaulio galas yra, aišku, pirmą dieną sužinojus. Visiems įvyksta stresas, bet tikrai beveik visi didžioji dalis susidoroja su tuo ir paskui gyvena laimingą gyvenimą. Gydomi, vartodami tabletes, taip kaip prisakė gydytojai, gali ir šeimas kurti. Tablečių mes vartojam daug ir papildų vartojam šiandien daug susijusių su ilgaamžiškumu. Tai lygiai tos pačios problemos ir jų populiacija, kaip sakome, ir sveikas gyvenimo būdas svarbus, ir viršsvoris svarbus, ir visa kita. Aišku, gretutinių ligų tikimybė, reikia pasakyti, živ užsikrėtusiam pacientui yra didesnė, kadangi jis turi tą virusą, jis turi tą nuolatinį uždegimą,
kas skatina, kas padidina kaip ir krešėjimo rodiklius ir taip toliau. Ir tą reikia žinoti. Todėl su gydytoju reikia bendrauti, jo patarimų klausyti ir visa kita galioja kaip ir visai kitai populiacijos daliai. Mielos gydytojos, ačiū labai Jums už pokalbį, už paaiškinimus. Tikiuosi, kad jūsų argumentai, jūsų pašnekesys bus naudingas tiems, kurie galbūt išgirdo šitą diagnozę arba nedrįsta nueiti pasitikrinti. Su mumis šiandien buvo Santaros klinikų infekcinių ligų centro infekcinių ligų gydytoja profesorė Raimonda Matulionytė ir pediatrijos centro vaikų infekcinių ligų gydytoja docentė daktarė Inga Ivaškevičienė. Ačiū Jums labai ir viso geriausio. Viso gero. Ačiū, viso gero.